Labadiena, su jumis kanalas Tarot Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bus bendra Tarot kortų prognozė. Prognozė bus skirta pažiūrėti įvairias sritis, patikrinti tiesiog, kokie bus jums metai ir ką jūs turite žinoti. Ką turite žinoti. O visą tai noriu pažiūrėti visiškai naujomis kortomis, labai gražiomis. Jūs jei stebit mane, žinot, kad aš kortų turiu, kortų kaladžių turiu labai daug. Ir niekaip negaliu sustoti, jau galvoju, nebepirksiu, bet pamatau kažką naujo ir vis dėl to nesusilaikau. Ir šį kartą aš jums pristatau naujas kortas Magic Soul Tarot, magiškos sielos taro. Šitos kortos yra gamyba vokiečių gamyba. Čia yra tokia emblema EMF, va, EMF ir netgi, laukite, to yra bukletėlis, knygutė prie šitų kortų. Čia gerai matosi. Štai gamintojas. Ir čia verčiasi Edition Michelle Fisher. Fisher, matot, žuvis. Dabar šitos kortos ir tas gamintojas, aš kaip suprantu, atsirado neseniai. 2023 metais leidėjas ir kaladė išleista 23 metais ir tai yra naujiena ir naujas leidėjas ir nauja kortų kaladė. Kiek pasidomėjau, šitas leidėjas turi dar vieną ankstesnę kaladę, vadinasi Silent Race Tarot, man atrodo, taip. Ir ten yra šiuolaikiškesnė kortų kaladė. Aš labai su šiuolaikintų kortų kaladžių nelabai mėgstu. Todėl aš paėmiau šitą, kurią aš jums toj parodysiu. Šitos kaladės autorė yra Julia Aurelija, tačiau tuo abiejų kaladžių autorė, reiškia dailininkės, yra skirtingos. Anos kaladės yra, man atrodo, Melanie Bitter dailininkė, o šitos kaladės, čia yra Laura Lodoli. Laura Lodoli. Ir jūs pasakykit savo nuomonę, kai aš, reiškia, parodysiu jums kortų kaladę. Aš iš pradžių galvojau, kad tai yra kortos kurtos dirbtinio intelekto pagalba. Tačiau aš peržiūrėjus kortas, dabar jau nebesu tikra, ar sugebėjo dirbtinis intelektas taip sukurti. Nes šitoj kortų kaladėj be galo gražus žmonės. Kartais būna, žinot, dirbtinis intelektas kuria kortų kalades ir vaizdus tokius, kaip atrodo, kad žemėje tokie žmonės su tokiais veido bruožais negyvena. O čia šioje kortų kaladėje yra gan žemiški žmonės, bet nerealiai gražus, gražių labai bruožų. Tai va, galbūt tai yra tam tikras miksas padarytas ir kompiuterinė kokia nors grafika, ir žmogaus šiek tiek kažkokia ranka, ir galbūt dirbtinis intelektas. Pakomentuokit, kaip manot, kokia jūsų nuomonė, ar čia gali būti vien dirbtinio intelekto pagalba sukurta kaladė. Dabar
Kiek kainavo? Kortų kaladė nebrangi. Pati kortų kaladė, va kitoj pusėje yra užrašyta, visai pigi, viena pigesnių 24 eurai, bet žinoma, kainuoja kaladės siuntimo išlaidos. Ir žiūrint, kur jūs jos ieškosit, gali susidaryti siuntimas netgi beveik antrą kainą. Aš pirkau Amazon platformoje šitą kortų kaladę. Ir jeigu kas susidomėsit, galbūt jinai dar ten yra. Dėžutė labai, labai tvirta, labai gera, aš tokias dėžutės mėgstu, fantastiška dėžutė, labai kokybiška, tvirta dėžutė šitų portų. Kas dar įdomaus? Kaladė portretinė. Kaladėje vaizduojamos keturios žmonių grupės, štai yra didieji arkanai, štai yra, tuoj aš atskirsiu truputėlį, štai yra taurės, čia yra lazdos, kalavijai ir monetos. Visiškai skirtingi žmonės, skirtingų rasių, kaip čia pasakyti, skirtingų kontinentų gyventojai. Beje, jeigu kas esat pradedantieji, nerekomenduoju šitos kortų kaladės, nes vaizdai neidėliai atitinka klasikinę Arthur Vaito kaladę. Ir be to, visi užrašai yra vokiški ir nėra numeruota. Pavyzdžiui, aš bet kokią parodysiu kaladę ir jūs numerio nematot ir galit nesuprasti tiesiog, kas pavaizduota. Na, pavyzdžiui, kai kur iš taurių galima pavaizduoti, o kai kur va ir nesuprasite. O, pavyzdžiui, kuri septyniukė yra taurių. Reikia jau taurės nebent skaičiuoti. Numerio nėra, kitaip tariant. Numerio nėra ir dar užrašai vokiškai. Nebent kas mokėte vokiečių kalbą. Aš dėja, nors ir patinka man kalbas mokytis, bet vokiečių kalbos aš visiškai nežinau. Tai toks dar yra niuansas, taigi netinka pradedantiesiems. Tiesa, kortų viršelis toks gražus gan, abrikoso spalvos yra. Tiesa, dar tokia ypatybė yra. Didžiosiuose arkanuose yra pavaizduoti zodiako ženklai. Pavyzdžiui, čia arba planetos, čia matot, Veneros pakabutis ant imperatorienės kaklo, čia avino ženklas prie imperatorius kabo, čia šventikas jaučio ženklas, štai įsimylėjėliai kokie nuostabūs dvynių ženklas, visur yra pavaizduoti ženklai liūtas ir taip toliau, štai atsiskyrėlis mergelė, kur jo viduje dega ugnis. Štai tokios gražios kortos, tai svarstyklių teisingumas, kabintasis, skorpionas, mirtis ir perėjimas į kitą kažkokią tai visai dimensiją, atrodo lyg būtų kažkoks gimimas, štai pusiausvyra šaulys. Tai ožiragio ženklas kabo, velnio korta, kur velnės uždėjęs rankas ir grandinės. Štai griūvantis bokštas, kai žmogus, kai lyg statula ardosi ir žmogus išnyra, arba priešingai galbūt žmogus pradeda suakmenėti. Žvaigždės korta vėlgi su ženklais. Saulė, vyriškis vaizduojamas, nes saulė vyriška energija. Štai prisikėlimas ir pasaulis, kur gyvatė ryja savo uodegą, užbaigdama ratą. Einu toliau. Kokie įdomumai toliau? Įdomumai toliau, ką aš norėjau pasakyti. Pradėsiu nuo lazdų, nes žiūrėkit, lazduose kokie raudonplaukiai vaizduojami ugniniai žmonės. Tad visur, kokie gražūs žmonės, raudon plaukiai.
Na, aš manau, kad čia yra vaizduojami keltai. Jie turėjo labai dažnai pasikartojančią savo rausvai geltonų plaukų tokią mutaciją ir ta mutacija išliko. Nu, žiūrėkit, kokia neįmanoma grožio moteris. Vietoj pažų visur yra princesės tose kortose. Taigi daug keltų karių buvo raudonplaukiai, raudonplaukiai pasižymėjo drąsą. Netgi žiūrėkit, žirgas raudonplaukis. Va, kokia karalienė. Ir visur žmonės jauni, nėra čia senyvo amžiaus žmonių pavaizduotų. Taigi toliau pažiūrėkime taures. Taurės yra žmonės visi šviesūs, šviesaus gymio, tokie, sakyčiau, norvegiškos išvaizdos, netgi slaviškos. Ir jeigu jau mūsų šalį lietuvius priskirti, tai čia jau būtų galima priskirti taurėms. Na, žiūrėkit, kokie šviesūs, gražūs. Šviesiaplaukiai, blondinai visi. Na, kokie žmonės. Toliau įdomu, kad dažnai tai yra kaip norma ir žinoma, kad kalavijuose naudojama azijietiškos išvaizdos žmonės. Štai mergina kaip įdomiai pavaizduoti trys kalavijai, ant jos rūbo išpiešta širdį, panašus ornamentas kaip širdis ir jis spaudžia prie savęs kalavijus. Azijietiško. Tokie man daugiau mongolai. Na, jie turi kovos menus. Čia žiūrėkit, tokie kaip mongolų medžiotoja. Štai kokie gražūs žmonės. Ir žemės stichija yra paimta, monetų stichija yra paimta. Afrikietiškos išvaizdos žmonės, juodaodžiai, mulatai, netgi čia žiūrėkit, kiekvienas tamsiaodis turi skirtingą spalvą. Čia šviesesnė, raudonesnė, rudesnė oda. Žiūrėkit, bet irgi kokie fantastiškai gražūs žmonės. Atsiprašau. Labai. Tai va, susižavėjau šitomis kortomis, jas nusipirkau ir dabar rodau jums. Va čia žiūrėkit, kokiu gražiu paukščiu. Čia šitariu, kad yra, nepamenu paukščio pavadinimu, bet panašus žalias paukštis Pietų Amerikoje, actekų šventas paukštis čia ko gero yra. Na štai, aš jums ir pristačiau visą kortų kaladę. Labai labai graži, galbūt dar parodysiu, šiek tiek perbėgsiu tuos arkanus. Na, taip, viskas, maišom kortas. Tiesa, dar norėjau jūsų paklausti, kaip manot, kokios čia gėlės visur pavaizduotos, ar tik ne kamelijos? Daug sutarimas, kad čia. Palaukit, kur aiškės. Va čia, pavyzdžiui, jos plaukuose kokios gėlės, galbūt kamelijos ir visa ta juodaodžių stichija su kamelijomis, man atrodo, čia yra. Pakomentuokit, kaip jums atrodo, kas esate labai stiprūs gėlininkai. Na, paėmiau kažkiek aš jūsų laiko pristatydama kaladę. Gal kam nors tai buvo įdomu, gal kažkam buvo neįdomu. Kam neįdomu, atsiprašau. Kam įdomu, pakomentuokite. Ar jūs galbūt žadate irgi įsigyti tokią kortų kaladę, ar jinai jums patiko, tiesa šonai auksiniai. Ir dabar jau žiūrėsiu, ką aš jums pažadėjau video pradžioje. O pradžioje aš pažadėjau šitomis naujomis nuostabiomis kortomis. Dar nebuvo nei vieno dėjimo dėto, nei savo nieko nežiūrėjau. Dėsime, kokie jums bus metai, ką jūs turite žinoti. Taigi 12 mėnesių į priekį žiūrim.
Kas jūsų laukia 12 mėnesių į priekį? O, žiūrėkit, kokia fantastinė korta, tai čia yra žinie, čia yra žinie. Jūsų laukia per ateinančius 12 mėnesių tai, kad jūs būsite paslaptingi ir jūsų intuicija labai stipriai veiks. Jūs galite sužinoti kažkokius tai dalykus, ko norite sužinoti, ko nežinote. Jūs galite pasiekti slaptos žinios ir taip pat jūs galite norėti kažką nuslėpti nuo kitų per ateinančius 12 mėnesių. Kas tai gali būti? Pažiūrėkite vėl imperatorienę, kokios gražios moterys. Jūs galite nuslėpti kažkokią savo sėkmę, netgi tiesiogiai gali kortos rodyti, kad nėštumą norėsite nuslėpti, kam tai aktualu. Galite nuslėpti savo sėkmę, savo pelną, savo norus, savo tokį moteriškumą puoselėjimą. Žodžiu, jūs sužinosite kažką tokio, kas jums bus svarbu ir jums padės augti, klestėti, ugdyti moteriškumą, savivertę. Ir jūs nuo pasaulio slėpsite savo sėkmės raktą, galima sakyti. Padėsiu dar vieną kortą. Žiūrėkit, savo meilę, savo fantaziją, savo norą mylėti, savo mylimąją galite slėpti, savo tikruosius jausmus galite slėpti, pažinti naują galite slėpti. O čia, žinote, ir labai stipriai veiks intuicija. Kortos labai gražios ir malonios ir jos orientuotos labai labai į jūsų asmeninį gyvenimą. Visos kortos labai geros ir susijusios su tuo, kad jūs turite visus šansus susitvarkyti savo asmeninį gyvenimą ir tuo džiaugtis. Bet kortos sako, nešaukite visam pasauliui apie savo sėkmę. Geriau paslėpkite tai. Kas dar jūsų laukia? Kartu su meilė jums pareina ir kažkoks tai, žinot, finansinė situacija, kai jūs keisite savo finansinius kanalus, finansų atėjimą ir išlaidas. Jūs išeisite iš tos situacijos, kurioje jums netiko ir nepatiko tai, kaip pas jūs, reiškia, gyvena finansai. Ką jūs perkat, iš kur jūs juos gaunat, kaip išleidžiat. Žodžiu, bus nauji pasiūlymai, gudrus ir kažkokie tai pasikeitimai. Jūs pagaliau pasiryšite per ateinantį 12 mėnesių kažką pakeisti toj srity, kur jūs uždirbate pinigus. Gal jūs, pavyzdžiui, netgi darbą keisit, kvalifikaciją kelsit, kažką keisit. Ir netgi pasiūlymą tam gausite. Kas dar jūsų laukia? Labai didelė energija su artimaisiais žmonėmis. Išskirtiniais atvejais su vadovu arba tėvu, bet aš čia manau, kad čia, kadangi priekyje labai stipriai rodo jūsų asmeninį gyvenimą, tai čia labai bus smarki tokia energija susitikinėti, būti šalia, nes krenta jums imperatorius ir didelė seksualinė ir tokia veiksmų energija. Važiuosit, susitikinėsit, lauksit, planuosit, judėsit, darysit, jis pas jūs lėks, jūs pas jį. Jūs būsite tiesiog panirusi į meilę ir savo asmeninio gyvenimo tvarkymą. O meilės rytyje kokia gera korta, šventikas. Gal jūsų laukia sužadėtuvės, vestuvės, gyvenimas kartu, krikštynas, kažkokie. Nes krenta, žinot, tokios kortos tradicijos. Ir čia dar tokia gera korta. Atrodo, kad kažkokia tai šventė organizuosit. Bet jums ne visai užteks tiek pinigų, kiek jūs norite šventėj. Tačiau jūs rasite kažkokį tai šansą vis vien padaryti savo šventę gyvenime. Nes yra šansas, mane tutūzas. Čia rodo, kad norisi gerai, bet resursų neužtenka. Jūs ieškosite tų resursų ir jūs tų resursų rasite. Tai čia yra su asmeniniu gyvenimu susiję ir tai yra meilės situacija.
Tai yra šansas meiliai, šansas santokai, šansas būti kartu, šansas gyventi kartu, šansas nusipirkti bendrą galbūt gyvenamąjį plotą, nekilnojamąjį turtą. Sveikata jūsų rodo kažkokias tai visai geras perspektyvas, o ir laimėjimą šventę gerą nuotaiką. Matyti su tuo, kad jums seksis bendrauti, seksis sutikus savo meilę, jūs būsit kaip ant sparnų, jums atrodys, kad ir visi sveikatos negalavimai jau jums nebe tokie svarbus. Atrodo, kad jūs meilė išgydys. Dabar sutartis, kažkokios diskusijos, lenktynės dėl kažkokių tai sutarčių. Moteris. Rodo vis vienam laimėjimo. Kažkokia bus sutartis. Ir čia, žinot, korta, kuri rodo irgi. Kartais žmona rodo. Ir jeigu tai tikrai čia kvepia, žinot, asmeninio gyvenimo ir vestuvėmis, tai sutartis gali būti pasirašyti vedybų dokumentai. Gali nupirktas būstas bendras būti, sužadėtuvės. Kažkas tai tokio visai sėkmingo. Jūs įdėsite į tai pastangas, bet jos bus neveltui. Toliau žiūrim, kas jūsų per 12 mėnesių laukia. Žiūrėkit. Labai rimti pasikeitimai, netikėtumai. Bus kažkur griūtis, pažiūrėkime kur. Tai bus kaip ekstremali situacija. Iš praeities. Griūtis su praeitim. Aš čia kaip suprantu, jums reikės pamiršti praeitį, todėl čia jūs išeisite iš kažkur, iš darbo, iš tos vietos, kur jūs gyvenate. Jūsų viskas pasikeis. Taip, jūs kažkur turėsite išvykti. Jūs vieną savo gyvenimo situaciją sugriausite ir turėsite pakeisti gyvenimą. Taip, kaip praeityje nebus. Taip, kad ekstremali situacija bus ta, kad jums reikės jau viskas. Taip gyvenote iki šiol, toliau taip pat gyventi jau negalėsite. Dabar jūsų kelionė irgi galima, netgi tolimos kelionės galimos. Galimos netgi planuojat, jeigu planuojat per 12 mėnesių kažkur kelionę, jūs nevykstate vien todėl, kad jūs savyje kažkokių tai barjerų laukiat, kažko tai laukiat, bet kelionė yra galima. Jeigu jūs planuojate keliauti, kažkur nuvykti, kažkokį kitą šalį, yra visos galimybės. Bet jūs pati kūrėte tam tikrus barjerus. Barjerus. Toliau pažiūrėsiu. Jūsų socialinis statusas, žinot, priklausys nuo kažkokio tai vyriškio. Pažiūrėkim, ar čia su darbu susiję. Žiūrėkit, ateis vyriškis į jūsų gyvenimą, kuris norės valdyti jūsų gyvenimą. Tačiau jūs turite pasistengti, nepamiršti ir savo gyvenimo, bet tvarkydama, suprantat, savo asmeninį gyvenimą tvarkydama su kitu žmogumi, turite nepamiršti, kad dar ir jūs esate kaip asmenybė su savo norais. Jūs pasinersite į aistras, vaikų šeimos planavimą. Ir truputėlį primiršite savo, atidėsite savo karjerinės galimybės, va štai netgi smėlio laikrodės iškrito, lauksite. Pirmoji vieto jums kitais metais bus, na, per ateinančius 12 mėnesių, bus svarbu asmeninis gyvenimas ir meilė. Viešuma. Dabar viešuma, didžiausia viešuma, jūsų bus darbinė aplinka. Ir jūs žinot, netgi džiaugsite savo darbinę aplinką.
kam pavyks susitvarkyti, kaip kortos rodo asmeninį gyvenimą, tai padarys teigiamą įtaką ir jūsų darbiniai aplinkai. Jūs netgi su džiaugsmu ir į darbą eisit. Galbūt tai bus ir naujas darbas, kuriame jūs labai gerai jausitės. Na ir dar pažiūrėkim vieną momentą, kas jums gali trukdyti. Trukdyti gali kažkokia tai moteris. Tai gali būti jo buvusioji, nesirodo auka. Tai gali būti jo giminaitė, nes šalia toliau eina transformacija į mirties kortą. Tai va, pasisaugokit moters kažkokios, kur moteris bus nepasiruošusi jūsų laimėjai. Kas ta moteris? At kiekviena jūs pagalvokit, kas ta moteris gali būti, kas ta paviduolė gali būti, kas ta trukdytoje gali būti. Tiesa, dar pažiūrėsiu, ką jums daryti, kad išvengti su ją. Rodo pats likimas, pats fortūnos ratas taip pasisuks, kad jūs tiesiog išeisite arba jinai pasitrauks iš tos situacijos. Jums nieko per daug daryti, ne, jums nieko daryti nereikia. Na, žvaigždė, jums reikia išlaukti. Išlaukti. Tai toks buvo šiandien kortų skaitimas. Rašykit, komentuokit daugiau negu 7 žodžiais. Bet kokios mintys man jūsų yra įdomios, rašykite viską apie viską, kas jums ateina į galvą, ką norit parašyti. Aš skaitau ir esu dėkinga už jūsų komentarus. Apkabinu, būkit laimingi ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.